Labas vakaras, sveikinam Pieno žvaigždę su pergalė. Dėkui susirinkusiems žiūrovom, gaila, kad juos nuvylėm. Labiausiai nuvylė, manau, prasta kova pirmoji pusė. Antra pusė rezultato prasmeniai nebuvo kardinaliai kitokia, bet buvo kova po krepšių geresnė. Ir antroji pusėj tuos lemiamus kamulius, atrodo, laikėm Pieno žvaigždės be polime atkotų kamulių. Lemiamus kamulius susirinko būtent ketvirto kėlinio pabaigoje, kai reikėjo atsikovoti vieną kamulį. Tai tas labai skaudu, bet yra kaip yra, turim dirbti ant atkotų kamulių. Suprantu, treneri, kad sunku kalbėti po tokių rungtynių, dar apie tą pačią pabaigą. Kur ten matot, kas galbūt labiausiai nepavyko tose situacijose? Išskiriat neatsikovotus kamuolius ar dar kažkur žiūrėt? Tai atkovoti kamuoliai, tai jeigu atsiminsim ketvirto kėlinio pabaigą, prameta baudos metimą, Pasvalys atkovoja kamuolį, meta, vėl prameta, vėl atsikovoja kamuolį ir gaunam tritaškį. Tai atsakėm kortiniai dviem baudos metimais, nuėjom į pratesimą. Pratysime, nežinau, žinot, aš esu labai toli kitoje aikštelės pusėje, nežinau, man tie Vaitkaus du prasiveržimai, nu, jau man iš toli atrodė, kad yra kontaktas, bet švilpuko nebuvo, reiškia, kontaktų nebuvo, o šitoj pusėje viens prieš vieną, lemiamą metimą įmetė, Francis norėtųsi, kad prie Watsono būtų buvęs arčiau šiek tiek, per tą daugiau pakeltą ranką, bet vėl mes keitėmės, išsikeitimo įmetė metimą ir tiek. Man bent jau tai pasirodė, kad iki ketvirto kelinio mažiau žaidė ir Rami, ir Jurgensas, bet ketvirtam kelinį daug minučių sulaukė, žaidė jie tą pabaigą, patiko turbūt tai, kaip jie atrodė ir tuo metu būtent ir grįžo. Taip, mes šiek tiek pakeitėm gynybos sistemą, jie būtų labiau mum tiko gynyboj, plus Bašičių žaidė su tokia traumelė ir taip daug minučių žaidė. Ir Ignui tuo metu davėm poilsio ir tie žaidėjai tikrai gerai įsijungė tuo momentu ir nėra ko keisti, jeigu tai veikia. Pabaigai turbūt apie naujoką, Koro debiutavo, kokį įspūdį paliko debiutos, ką jau pamatėt per tą trumpą laiką? Sunku, jam yra didžiulis darbas, nes turim tų derinių, turim daug tų taisyklių ir jam matėsi šiandieną, jis ypač pirmoji pusė kliūva, nubėga ne į tą pusę, bet nu, sakau, per tas keturis treniruotės tikrai daug informacijos gavo, bet matėm tą agresyvumą, ant kamuolių lipimą, to, ko labai norėjom iš jo ir manau, kad su kiekvienom rungtynėm tikimės, kad geresnis bus žaidimas. Kuo kitoks už Vinį, o Koro? Manau, kad šiek tiek to greičio daugiau turi. Vinis daugiau buvo didesnis kūnas baudos aikšteliai, o Francis yra tas, kuris gali mum palaikyti daugiau tempo. Ačiū su sveikinimais. Skiriu šitą iš tikrųjų pergalę tiem vyrukam, kurie šiandien kovėsi iki galo. Tai iš tikrųjų yra palaimintas vakaras šiandien, nes pasiekėm pagaliau pergalę. Apie pačią rungtynių eigą kalbant, nemažai laiko kontroliavo rungtynės, turėjo ir plus 11, ir plus 12, ir 10 taškų pranašumą. Ko pritrūko, gal kad anksčiau perlaužti? Kad kontroliavom, tai taip ir norėjom žaisti, taip ir tarėmės, kad kontroliuot rungtynės. Sakiau prieš rungtynės, kad padarėm korekcijas gynyboj, kurios puikiai veikė, bet gale pritrūko gal tos energijos ir to kibimo gynyboj, kuris buvo per visus 3-4 kėlinius. Nesustabdėm individualiai kai kurių žaidėjų viens ant vieną. Naujas Kėdainių vidurio puolėjas debiutavo. Kažkiek apsunkino tas pasiruošimą jums? Apsunkino visą laiką. Aišku, naujas žmogus visą laiką, kaip taisyklė, yra norėdamas pasirodyti, atvykęs su energija ir jisai tikrai davė impulsą šiai komandai. Apie pačią rungtynių pabaigą dar kalbant, ketvirtas kelinys, ten tas išsimetimas iš ušonės linijos, koks ten buvo planas ir kas ten planas pavyko buvo, ar nepavyko? Ne, nepavyko, tai akivaizdu, kad gavome polime baudą. Ne toks planas turėjo išsimestas, kas turi išsimest.
ir kas gali užbaigti rungtynės, o ten tas prasiveržimas, tai iš vis ne į temą. Pratesimas galiausiai laimėtas, kažkiek jau ir jėgų atrodė trūksta, kas galiausiai leido visgi laimėtą pratesimą? Tai pasakysiu, kad didelis noras ir jie tikrai sunkiai treniravosi ir laukė tų rungtynių ir tikrai norėjo įrodyti, kad mes pralošėm du kartus jiem KMT, bet čia yra LKL rungtynės, tai yra kitoks žvėris, tai manau, kad didelis noras. Be Brendono Tebo vieno savo lyderių žaidė šį vakarą, bet atrodo neblogai kompensavo kiti žaidėjai, pridėję kažkiek daugiau negu įprastai. Taip, visi pasitempė, jie žinojo, kad mes neturim savo vedlio šios dienos rungtynėse ir kompensavo ir pats Simas Jarumbauskas ir nu, aišku, visą naštą nešė mūsų įžaidėjas Jordanas. O Tebo kokia situacija? Jisai yra dabar patemta kirkšnim ir gydosi traumą ir laukiam sugrįžtant. Baigėsi, treneri, pirmas ratas, 4 pergalės. Kaip rezumuotumėt tą pirmą trečdalį, sakym, taip reguliaraus sezoną? O, man atrodo, 5 pergalės, ne? 4 LKL. Aha, tai viena neįskaityta ta. Arba prieš jo Jonavos komandą. Man atrodo, kad tik tai prieš Klaipėdos Neptūną mes prasileidom ten daugiau tų taškų, o visur buvom temoje, tai aš manau, kad sugrįžus, pasportavus visiem žaidėjam, manau, kad mes galim dar kažką nustebinti.